Specialistai rekomenduoja maistą derinti su mityba. Saulius, profesionalus atostogautojas. Padėsiu išsirinkti jums geriausią atostogų pasiūlymą. Šioje aikštelėje lankų kietumą kas vasarą išbando vyrų krepšinio rinktinė. Operatorius. Vaikščiodamas čia radau visiškai išskirtinės duris, sako jos iš Indijos. Pažvelkime, kas už jų. Palangoj lietus, vasara, ne naujiena. Bet patalpoj ir viduj. Nelengvas tas profesionalaus atostogautojo gyvenimas.